NordPass – slaptažodžių tvarkyklė paprastam ir saugiam skaitmeniniam gyvenimui. Saugiai valdykite savo slaptažodžius, kreditinių kortelių ir kitą jautrią informaciją. Jaudėsi. Šitie laivai naktį jau normaliai plaukia. O kiek jų čia daug, čia reikia savo, galima tikrai pėtis pasigauti. Važiavom ir suradom. Pasaulio kraštas pasiektas! Ne, aš negaliu atims dar kamerą ar dar ką. Apsmirdins tau mašinės. Trauk. Nelies mane. Children. Matai children. Yeah, children. Yes. Yeah, fuck. Čiteriai jūs. Fuck. Žodžiu, mes žinom kūro kainą, jis yra nemokamas. Visas baką užsipildyt kainuoja apie 70 eurų centų. Užsipildžiau dabar 46 litrus užsipyliau ir jie paprašė manęs 2,5 milijono, kas yra kokius 15 kartų daugiau negu normali kaina. Ir jie čia visi tokie nagli, direktoriai, visi šitie degalinės, operatoriai, jau tokie nagli, čia visi suėjo čia rieko, jie žmona filmavo, paskambino merfaną. Tai žodžiu pasakė Erfanas, sako, aš davai jam, aš pasakysiu, kad jeigu netinka šitas, kažkas nepatinka, tai aš tada sakau, kad tegu išsitraukia tą kūrą visą iš bako. Tai jis taip ir pasakė, nuvažiavom į šoną, tipo jau atidarinėt baką, kad jie trauktųsi tą kūrą. Sako, duok pinigų, tai daviau ne 600 tūkstančių, ką aš prieš tai jam siūliau, 800 tūkstančių, kas yra belenkai per daug dar. Tai daviau 200, nes tai yra reali kaina ir dar daugiau negu reali kaina. Tai žodžiu, numetė ant žemės tos pinigus. Sakė, turi vaikų, važiuok. Jo, maždaug. Ir aš čia ne Max atakų nufilmavau, ten kažkaip buvo nejaukų filmuot. Jo, bandė grėbti už kamerą žmonos. Jo, už kamerą šitame. Yra gerų žmonių, yra ir tokių žmonių. Sakau, dėl to mes iš ir norim iš šito miesto dingti, nes kažkoks... Pamatėm, kad čia... Šitas blogas toks... miestas. Čia buvo... Koks ten sakėm? Bandar Abbasas. Ja. Žodžiu, šitas miestas jau artėjo link Pakistano pusės ir aš manau, čia geriau į šitą pusę nekeliauti. Tai mes dabar važiuojam į tą mūsų salą, toliau atgal į centrą, ir kur yra mesni žmonės ir... Bet tai ta prasme, visą laiką man situacijos buvo tokios, kad jeigu kažkas ir bando apgauti, tai vis tiek atsiranda vienas aplinkui, kas yra sąžiningas ir pasako, nu ką tu čia darai, nu taip. Ta prasme, pasimk šiek tiek daugiau, nu dvigubai daugiau, taip. Nu gerai, trigubai daugiau, bet ne 15 kartų daugiau. O čia jie ta prasme, visi nerili. Spjaudėsi, ta prasme, tokie riekavo spjaudėsi. O čia jie visi dar ir vairuotojai sulindo, čia maždaug tipo mano eilė užstoja ir visi palaiko tą apgavinėjimą, čia yra, nu, nesąmonė. Čia kažkoks keistas rajonas, mes pastebėjom, šiandien labai daug buvo bomžaujančių moterų. Davėm ten ir pinigų, ir senukam, ir panašiai, bet, nu, čia toks rajonas. Nelabai man patiko. Skambinam Erfanui, ir fanas prašė paskambinti ir papasakot, kuo viskas baigėsi. Dabar biškį pakvepuosim, paskambins. Bet urtė nepasikėlė. Ne, atsibūdo, urtė pažiūrėjo ir nuėjo miegot, kad šis kūpų. Na prasme, žmona tai gali apšauti. Aš tik būčiau sumokėjus ir važiavus ir man pamiršiau tos prasme, tu eini ir švaistai pinigus mano uždirbtus ir tuo didžiuojasi. Mano uždirbti? Ir tu tipo gerai jautiesi, ne? Ta prasme, lygiai tik pat kiek ir tavo uždirbti. Nu tai, bet nereikia jų švaistyti. Nu tai nepasakai. Vienas dalykas, tu švaistai, kitas dalykas, tu skatini juos toliau apgavinėt. Eik tu. Taip. Sumokėjai 7 eurus ir važiuojai. Erfanas tą patį pasakė. Dėl 7 eurų. Ne, čia principas. Jie toliau visus apšikinėja. Mano pinigai. Gerai, atvažiavom bilietų pirkti. Gerai.
Nu, ja, persikelsime šiandien į tą kuišų salą. Tai kiek būdelių, tiek pinigėlių prašo iš mūsų šiandien. Kiek būdelių, tiek reikaliukai čia pasiesi. Reikaliukai, iš pradžių ten kažkokie klausimai apie vyro mamą dėti. Keturis lapus užpildžiau, karočiai. Pažiūrėk, dabar čia va lapelių turim, biletėlių. Dabar... Keturis lapus užpildžiau ir jie pasidėjo tuos lapus ir naėjo fulės žiūrėt. Sakau, rimtai jūs, tipo fulės žiūrėt, sakau. Eikit tvarkyti dokumentų, tie sako, tik ir tu fulę pažiūrėsi. Sako, tik tu pas mane sukaisi mašiną. Gerai, nuėjo tada reikalų tvarkyti. Ačiū, net nereikėjo tų lapų. Gerai, žodžiu, svarbu užpildėm, sumokėjom kažkiek centų. Dabar dar vieną būdelį. Sumokėjom, da, net neišleidom tų pinigų, kurias degalinėjom. Tai leidinėjo jau, davai, važiuojam. Nu, mes džiaugiamės labai, kad šitas keltas yra ne 2 ar 3 kartus per dieną, normaliai čia varo ir varo. Aišku, čia labai arti, va, jau ten ta sala matosi. Tas lemputės jau ta sala mūsų išsvajoti. Mano išsvajoti. Dabar naują susrado, ale, salą, kur nori. Naują salą dabar radau. Dabar prie Queškim salos yra dar kažkokia, paminėsiu rytoj. Ten, kaip tik šiuo metu sako, nuo žiemos iki pavasario atplaukė vežliai. Ir jie ten, žodžiu, vienintelė vieta, kur jie išlipa į sausumą, yra ta salelė. Tu matai tą mašiną? Tai ne, užtenka. Gerai. Dar sako važiuokai. Viskas. Į pasaulio kraštą. Salam aleikum, draugai. Matosi, jau mums reikia į dušą. Tai bandysim ieškoti čia ant viešbučio. Šiandien nakvojam čia. Tai iš tiesų, šitie laivai naktį jau normaliai plaukė. Prasme, buvo pakylę. Iki šitos briaunos, va, kur matosi, buvo vanduo. Na, dabar vėl viskas apslūgo. Tai paliekam dabar šitą jau miestelį. Pavalgėm, papusryčiavom. Visi tik tai dušą norim. Nu, tai rytas labas. Kur čia vyro eini? Vyras rado krabą. Belenkiek išlindo, ta prasme, šimtai jų. Išlindo šimtai krabų. Ir kol paskui, kol tvarkė reikalus, aš nulipu, jau nieko nebėra. Jie taip gerai lindo, vėl užsimaskavo. Bet negalėjo praleisti progos. Va, pietų žmona. Oho. Jis didelis. O kiek jų čia daug, čia reiktų savo, galima tikrai pietus prisigaudyti. Jėtus, tu padėk parodyk. Tai palauk, nuplausiuk. Rapoja kur nors. Neprauskis tu, Jėzus, kiek laiko nesprausys jau. O iškaidinau vandenį, net nenusiprausė. O, žiūrėkit, akytės. Elelelė. Šonu varo. Koks greitas. Tai didžiausias, žiūrėk. Stovi, žiūri, jūs į jį žiūri, tai jis į jūs žiūri. Tai draugai, šiandien turim iškylą su laiveliu po geoparką, kuris užima 45 tūkstančius kvadratinių kilometrų ir praktiškai yra tokio padydžio sala, kaip ir mes atvažiavom. Šioje saloje pilna paukščių ir auga labai labai seni medžiai. Šie medžiai filtruoja vandenį sūrų ir jis tampa saldus. Tad vandens kokybė yra labai gera. Čia taip pat pilna krabų, krevečių, įvairių žuvų ir visas Iranas vertina labai visą šitą produkciją, todėl kad jinai išauga daug švariamesnė vandenyje, negu yra jūros vanduo. Tai va čia mes taip smaginamės ir labai gražiai čia gamta. Pamatėm jau kokių 3 rūšių paukščius. Va ten dar plaukiam prie žuvėdrų, jos labai mėgsta čipsus, kaip ir mūsų vaikai. Ir gavom čipsų ir mes jos pradėjom valgyti, pasirodo, čia žuvėdrom viskas ir kitiem paukščiam. He said it's safe. Let's see. Okay.
buvo moteris, va ir čia, o čia jau vyriškiai. Vyriškiai pas mus balti. Važiavom ir suradom staiką. Kupranugarių bandą visą. Čia, ten dar toli, į tolį vaikštą ten. Ten visur balti tokie gražas. Atvažiavom į dykumą. Čia galima laukti. Patrauk rankas tik tai. Batus pasiimu. Kas čia pakalbėjau? Čia mes taip anakon turėsim. Tar du metus gerai išpindėjai. Čiūžiniai. Kaip jau mūsų kambarys, Lėja? Nu, žiūrėkai, geras. Tik pažiūrėkai, kaip žiūrėkau. Gerai? Patinka jums čia? Taip, tik aš mėgau su mama čia. Čia? Aha. Ar maš? Ne, mašinai. Gerai. Šiltas vakarėlis. Žaidėm kaškiam. Čia nemniam darėm, taip. Urtė man rodo viską, ką čia kriščia, kur buvo. Ir mūsų pusryčiai. Taip, ką mes šiandien turime. Lešių košytis. Kas čia? Čia turbūt jogurtas su datulėm, aš taip galvoju. Kas saldus bus, ja. Kiaušinis, arbata, sūris ir šviežios spurgytės tokios kaip. Ar skanu, vaikai? Gurkai tikrai labai skanus. Nu, ar patiko jom nakvynė čia? Man tai patiko, man aplamai, va tokios vietos labai patinka. Ale? Kai kurie kambariai be tualeto ir dušo. Čia va yra bendras, kai kurie tūlių kur dušo. Du metų šitą vietą. Ateina, ateina. Pastatyta naujai, bet senoviškų būdų. Taigi neatskirsi ar 500 metų ar 2 metų. Mano sakė, tokį ir aš noriu pafrūdinti. Varam. Ne, šiaip, jeigu jokis jėkais varam skalbimą, aš šitas ieškuo. Čia. A ką ne čia? A ką blogai? Žinai. Atsirgiai, čia jau normalus. Tik kas? O. Tik kaip jį užvažiuot, atsargiai užstabdė man viską. Žemai, kur tai yra atvažiava? Žiūrėkit, ką muradam. Dabar belikas skalbimo mašiną surast, ale langai be stiklų daug vilties neteikia. Čia išvis nieks negyvena. A tai mes daug galim? Draugai, oficialiai pasaulio kraštas pasiektas. Pasiektas. Kelių nėra, vaizdai nerealūs. Vienoje pusėje kalnai va gali pasižiūrėti, kokie keliai. Tennessee.
čia kelio nėra. Ne problema mums, tilpsim. Nu, tilpsim atsargiai. Žiokotina. Lija, lipk į mašiną. Lija, lipk į mašiną. Lipk į mašiną, sakau. Nepatinka, žiūrėk. Nepatinka, aišku. Žiūrėk, reina, jinai artin. Labas rytas. Ragauskai sveikinasi su jumis iš dar vieno wild campingo. Ką tik turėjom pusryčių. Išgėrėm kavos, pavalgėm kiaušinienės. Trumpai dar papasakosiu apie šitą spotą. Tai vakar kūrenom pirmą kartą laužą. Čia malkų turėjom daug. Esam ant jūros kranto, ten yra senovinis kaimas. Ir va čia va, kaip matot, yra tokios kaip oazės jūros. Ir ten pilna gyvybės. Tai aš vakar naktį buvau nuėjęs pažvejot. Tai radau jūros vėžių, ežių, tokie juodi, kur užlipi ir labai skauda. Tada, man atrodo, radau jūros agurkų, žuvyčių mažų, krabų ir kažkokių šliužų. Tai krabų pakankamai apėjau visai nemažai, bet radau tik tai tris. Tai nu šiandien nors vieną surasiu, mergom atnešiu pažaist. Ir vakar grįždamas turėjau tokią lempą didelę, kuri gerai šviečia. Linkėjimai Stasiui, jis man padovanojo. Tai kai grįžau, va ten, va kur tas žalias krūmas, dvi lapės laukia. Su jom pasisveikinau ir nuėjau miegot. Viską realiai buvom susirinkę iš kempingo, bet buvo likusios dvi šlepetės mano. Tai šiandien ryte radau tik tai vieną, nes jom patiko turbūt tos šlepetės ir jos nusprendė pažaist. Tai vieną nusinešė. Apie jau ryte visą teritoriją neradau, bet žmona pusryčiaudama sako, va, žiūrėk, ten liktai gulė. Nu, jau ir akurat gulė. Tai va dabar susigražinau tapkės, galiu eit pažvejot. Na, merginos dar biškį pačilins ir važiuosim šiandien į Jo. Ir važiuosim šiandien į Druskų kasyklas, ne? Taip, urvą. Ir važiuosim į tokį urvą. Urvą. Į urvą. Gerai, įmų kamerą ir einu pabandyti pafilmuoti, kokios ten gyvybės jums yra. Čia, žinokit, yra kalniukų daug. Iš pradžių atrodo kaip kažkokios smėlio pilis. Bet iš tiesų, čia yra akmenis. Labai nerealiai. Atrodo kaip mini pasaulis. Tai va, toks paplūdimys, ten toliau yra smėlis. Čia, kaip suprantu, austrės tokios kaip visai. Bet neįsivaizduoju, kaip jas išgliaudėt, nes jos net mažytės pradeda va aukti ant tokių kaip čia rifas ir jas sunku nuimt. Bet čia viduje yra tu austrių, aš bandžiau nuimti, čia jau priaugė, kaip akmuo. Jo mane labiausiai šiandien domina krabai. Tai einu ieškot krabų, bet čia gyvybės visai yra, žinokit. Va, čia tas turbūt jūrų agurkas, bet jau išdžiuvė, nes biškiant vandens pabuvo, šiaip juodas būna. Panašu, kad žvejoti naktį yra daug geriau. Nei vieno krabo šiandien nematau. Tik jūros ežiai, jūros agurkai ir kažkokios kirmelės. Panašios į aštunkojos. O vakar buvo ir krabai, tai turbūt jau šiandien jie nuėjo
pasislėpė nuo saulės. O reiškia, darbą atliko gerai, šaunuoliai. Panašu, bet reiks grįžti tuščiomis. Nu ką, paliekam savo stovyklavietę tvarkingai. Net malkų nelietėme. Palikau arbatpinigių. Va čia, kaip man atras. Opa. Ir su savo karamėlę bandysim užpilt į va tą kalną. Tikiuosi lengvai sieksis, pažiūrim. Be problemų. Nu, vyras grįžo pasimaudęs, nu tai pasakai. Žodžiu, čia, va čia tai tikras krabų paplūdimys. Belenkė krabų, bet kai tik tai pamatė, kad aš ateinu tokiu greičiu pradėjo bėgti, aš net neįsivaizduoju, kad jie gali tokiu greičiu, nu ką man beliko, bėgti iš paskas. Pradėjau bėgti, tie da greičiau pradėjo bėgti. Žodžiu, rezumė taip, kad jie pabėgo, pasislėpė ir aš einu. Nieko nebes mato. Dabar jau matau, kad užlipau ant kalno, jau nuėjau, pamatė, kad dinga šitie salautiniai šortai. Vėl atgal ir grįžo, tai nežinau, galvoj, kažkaip jas reikėtų pagauti vis tiek. Atvykome į Druskos urvą. Taigi, mūsų Druskos urvo įėjimas. Štai taip atrodo. Lėja jau bėga pažiūrėt, labai įdomu. O, nukryto lempą. Jūs pasiruošę? Pasiruošę. Gerai. Jis eina. Ai, gali užsieti. Uždėk, prašau. Žiūrėsime, kas bus toliau. Nu, Druskos ekspertės. Kaip druska šita? Skani. Suri? Suri, neskani. Urtė, o tau kaip? Lėja. Urtė tai apsimeta, kad valgo ir nevalgo. Sako, vė, vė. Norėstum rasti cukraus pudros urvą. Taip, atėjome šito urvo galą. Ne, mes ten nuleisim. Nu, nežinau kaip Marse, bet čia tai tikrai kartu.